Mano klientės vyras pateko į avariją, guli ligoninėje, būklė yra tikrai sunki, daktarai nieko gero nežada, operacija po operacijos, plaka tik širdis. Vyras sunkiai sužalotas, pažeistos smegenys. Duok Dieve, kad viskas būtų gerai ir kuo greičiau jisai pasveiktų. 2 maži vaikai, žmona, o pagrindė visus finansus pilnai išlaikė vyras. Tai įsivaizduokit, ką dabar išgyvena ta moteris, kaip jai šiai dienai yra sunku. Ir ačiū Dievui, bent tiek, kad ta šeima turi draudimą, kad tas vyras turi draudimą. Būna, kai įtakoja kiti žmonės, kai pradeda sakyti, kad kam tu čia visą tai darai, kodėl tu taupai, kodėl tu draudiesi, nieko čia negausi, žodžiu, nutraukti tą sutartį. Ir ji norėjo ją nutraukti. Ir aš visom įmanomom išgalėm stengiausi išsaugoti jos sutartį ir pakeisti jos sprendimą, kad ji išlaikytų draudimą ir nenutrauktų. Ir kas baisiausia, kai po kelių mėnesių ji man parašė, kad jos vyras yra ligoninėje, sunki būklė ir neaišku, kaip bus, man trūksta žodžių. Aš dėkoju Dievui, kad ji tada manęs paklausė ir kad ji nenutraukė savo šeimos visų draudimų. Jūs pasakykit man, ar tie komentatoriai, ar tie žmonės, kurie jums dalino tokius patarimus, ar jie prisiema atsakomybę už tai, kas gali nutikti ateityje jūsų šeimai? Ar jie prisiema atsakomybę įvykus nelaimei jums padėti finansiškai? Ar prisiema atsakomybę už kiekvieną savo patarimą, būtent tokį, nutrauk, nekaupk, nesidrausk? Aš per šitiek darbo metų mačiau įvairiausių įvykių ir dar kartą pasikartosiu. Kliaukitės profesionalais, kliaukitės savo sprendimais, ne kitų žmonių komentarais, ne kitų žmonių nuomonė. Nes tie patarėjai nėra atsakingi už jūsų šeimą, už jūsų finansinį saugumą nelaimės atveju, tik jūs patys. Todėl labai gerai pagalvokit, ko klausot ir kokius sprendimus priimat.